Sveiki, aš Edvinas Grauželis ir čia Aha momentai. Šiandieną sveikinuosi su savo geru draugu Mantu Gancevičiumi, medžio masyvo ekspertu Staliumi Dailidė, kažkada buvusiu jogos mokytoju ir svarbu paminėti šviežių tėčių, kuris be kito ko yra Užuolaidos salono Klostė įkūrėjas. Sveikas, Mantai. Labas, Edvinai. Kaip tu laikais? Įsikibęs, žinai, tokia standartinė frazė, bet šiaip labai gerai, labai geras gyvenimo etapas. O kai įsikibęs, ką turiu omenyje? Dar toks gyvenimo tempas man nėra buvęs. Dažniausiai atrodo, kad vis tiek dirbi ir yra, kai tu uždarai duris ir baigėsi darbas, žinai. Taip, žinai, galvoji jisai lieka. O dabar, kaip šviežias tėtis, dirbi, visą dieną labai skubi, kad kuo daugiau padarytum. Ir tada, ko anksčiau niekada nebūdavo, labai skubi namo, nežinai, kad ten yra žmona su greičiausiai verkiančia dukra arba šiaip labai pavargusi. Ir reikia kuo greičiau iš jos perimti padėti tame džiaugsme, brūkšnelis naštoje, nes mergaitė yra labai dirgli. Nu, kaip pasakyti, bet jinai yra šiaip nuostabi. Ir tiesiog norisi namo parsinešti darbo, jau tai bandau padaryti antrą dieną, tai vakar parsinešiau darbo, užmigdėmės ją tenais 10 valandą, iki 12 pavyko pamiegot, o antrą kėliausi, budraut. Tada 6 ar 7 kėliausi, važiavau pas klientą ant 8 ir tai va tiesiog vyksta viskas be pauzių. Palauk, tai nori pasakyti, kad tu dabar čia pas mus atvažiavai iš kliento? Ne, čia buvo vakar diena. Ai. Jo, o šiandien diena, tai tiesiog vakar, jau buvau visą dieną, žinai, kaip sakyti, pavargęs stipriai, tai jau nuėjau miegoti ir šiandien puikiai išsimiegau, nes tu girdėjau galvoji apie mane. Taip, aš galvojau apie tave visą naktį, galvojau, ką paklausti tavęs, kaip tu gyveni apskritai, tai man labai smagu girdėti. Tu žodžiu, pokyčiai, ne? Tokie... Jo, tam esmė, aš jaučiuosi, žinai, toks apgautas visuomenė, sakė, vaikai valgo ir miega, žinai, pasirodo, jie verkdami valgo ir žinai, miegodami verkia. Tai nėra taip aišku blogai, bet yra kur kas sunkiau, negu tikėjausi. Ok, geras. Bet iš kitos pusės visą laiką turiu paminėti, kad įnešė nerealiai daug gyvenimo prasmės ir džiaugsmo ir jo, tiesiog nerealu. Super. O tai kaip ta prasmė, kurią dabar mini, dera su Kloste? Čia skirtingi dalykai, žinai, Klostė yra, kaip pasakyti, visų pirma galbūt, žinai, viršutinė, tos Maslow piramidės, žinai, viršūnė, tai yra savirealizacija, žinai, tai yra vieta, kur aš galiu pilnai išpildyti savo duoti maksimalius iššūkius ir, kaip sakant, naudoti savo galbūt pilną potencialą. O, žinai, šeima, vaikai, tai yra visai kas kita, žinai, tamsime. Dabar mano gyvenime yra likę kur kas, žinai, šiaip galvojant, kur kas mažiau aš, žinai. Dabar anksčiau, žinai, būdavo, tai paėmus, aš tai yra ta savirealizacija, ne tas darbas. Jo. O, žinai, kas yra noras, žinai, mano dukrytė, tai jinai yra ta kaip pasakyti, prasmė ir dabar labai pasikeitė, nes anksčiau, žinai, leisdavau savo, žinai, grįžti kur kas vėliau namo, žinai, negu žmona galbūt tikėdavosi, kad grįšiu. O dabar yra, jinai tapusi, žinai, prioritetas ir aš man šventas reikalas yra būti laiku namuose ir aš ten verčiuosi per galvą, kad tik būčiau, žinai. Ir tai pasako, žinai, tą prioritetų pasikeitimą ir tą fokusą daugiau, žinai, į tą prasmę, žinai. Nors abu šitie dalykai, žinai, labai stipriai yra užpildę tą taurę, žinai. Ir kaip tai taurė laikosi? Laikosi. Šiaip gerai laikosi, vat, žinai, tie džiugus momentai, žinai, jie iš tiesų taip pat gaivina, žinai, kai ten turi žinai, krikštavimo laiką, kai ten, žinai, vystai ir matai, kad ten jau, žinai, jau žiūri akis tokia, žinai, kryva šypsena į tave, žinai, ir ten biški pakutensi ir prasideda juokai, žinai, iki negalėjimo ir tie tiesiog, kad ir koks tu būsi pavargęs, žinai, kad ir
žinai, žmona išspyrė, žinai, 5:30 iš lovo, žinai, bet tie jokai būna, žinok, kažkas tokio, žinai, negaliu apsakyti, kaip geriausias koncertas, kaip žinai, gali ašarą išspausti, iki tiek, žinai. Okay. Žinau, kad turbūt tie, žinai, žmonės, kurie yra tėvai, jie tai pilnai supranta, žinai, bet kol neturi vaikų, atrodo, kad turėjau aš stipriai jaunesnį brolį, bet, žinok, nesupratau. Ir iš tiesų, ir tėvam kokia pagarba atsirado. Žinai, visai kas kita, žinai, dabar aš su džiaugsmu tėvais rūpinsiuos senatvį. Nes aš supratau... Primenu, kad tai bus įrašė ir bus amžinai. Spotify, tai viskas gerai. Contribui ir Apple Podcast. Ir viskas gerai, žinai, nes iš tiesų kiek įdeda dažnai pastangų, aišku, nuo vaiko priklauso, bet iš esmės tai labai daug. Geras. Ir šalia šeimos yra verslas tavo klostė. Ir aš kiek žinau, kiek mes esam bendravę draugė, tai tu turi labai įdomią istoriją. Nuo pradžios iki to, kas yra dabar. Tai gal galėtum pasidalinti? Nuo kur tą istoriją pradėti? Net nežinau. Gal nuo minties užgimimo. Kad tu nori turėti savo verslą. Tai čia yra way back, kaip sakant. Ta mintis užgimusi buvo turbūt tada, kai man buvo kokie, žinai, neatsimenu kiek, bet tėtis pasakoja tą istoriją, aš tik ją per šiek atsimenu. Aš buvau vaikas, galbūt kokių 6-7 metų, žinai, ir aš prekiavau obuoliais, nusprendžiau, žinai, susirinkti obuolių. Šiaip, mano tėvai, žinai, yra verslininkai ir aš matydavau tą pavyzdį, žinai. Ir žodžiu, aš nusprendžiau, kad aš pardavinėsiu obuolius. Aš pasitačiau prie savo kiemo vartelių, žinai, stalą, atsinešiau, žinai, obuolių, ten padėjo man kažkas gal pasisverti arba dar kažkas, bet buvau visiškai, žinai, dar mažas. O tu įsivaizduok, tai pas mumis tenais yra privačių namų kvartalas. Yeah. Ir visi turi obelis. Kam tų obelių reikia, žinai. Tai aš ten prasidėjau, nežinau, kiek aš ten tą laiką atsimenu, kad turbūt tikrai daug, bet galų galę, ką padarė tėtis, tai jisai sakė, sumokėjo kažkokiam žmogui, kad iš manęs nupirktų tų obelių, žinai. Tai turbūt nuo to, žinai, ir viskas prasidėjo. Tai... Geras. Toks market fitas iš karto, žinai. Obolių keisas. Tai gal gerai pamokant istoriją, žinai. Tai nuo to, žinai, prasidėjo ir kad ir po to, žinai, einam taip ir priekį, žinai, buvo, žinai, paauglystėn visokius, žinai, versliukų aš susigalvodavau, ten, žinai, kažkokių mini-saidų, žinai. Pavyzdžiui, įsivaizduok, pirkdavau tarkim, iš kiniečių svarstyklės ir graminės ir jas pardavinėdavau. Ten, žinai, perki iš kiniečių, ten iš AliExpresso, dar ne AliExpressas, buvo kažkokia kitoks saitas. Alibaba? Ne, iš eBay'aus. Iš eBay'aus pirkdavau, bet ten kiniečiai dar pardavinėdavo tuo metu. Senai čia buvo 2006 gal metai, žinai. Ir aš nusipirkdavau ir dedavau skelbiu ir parduodavau, žinai. Pirkdavau aš ten po 15 litų, pardavinėdavau po 40, žinai. Tai kai tau 16 metų, 3-5 litai, žinai, į kišenę, 2-5, žinai, vis tiek liuk, žinai. Tai bet tie mano klientai būdavo dažniausiai narkotikų prekeiviai, žinai. Atvažiuoja ten koks, žinai, juodas memo, žinai, džipas ir, žodžiu, tai va. Aš tik dabar, tai, žinai, susirišu, tuo metu dar nebuvo taip iki galo, žinai. Perka. perka, žinai, ir viskas ten. Kas tada? Kas tada? Tai čia tiesiog, žinai, tokių mažų dalykų, žinai, būdavo, ar ten, žinai, turgai kažką pardavinėdavo, kriaušę, žinai, pardavinėdavo tas pačias, puikiai gaudavosi, užsidirbdavau į mėnesį ten po 1000 litų, žinai, tiesiog iš namų kriaušės pardavinėdamas. Bet aš jas su tokia aistra pardavinėdavau, žinai, man ten... Aš tik kriaušės turėdavau, tai vienas iš tų dalykų, tai būdavo turėjau aš reklamą, žinai, pasirašęs ant kartono, tai įsivaizduok, atsipės man, žinai, kokie ten 16-15 metų pasirašęs neapsakomos skonio kriaušės. Viskas labai paprasta, žinai, one product, kaip sakant, page'as, žinai, su viena, žinai, catchphrase ir žodžiu, eina žmogus, žinai, ir nusišypsa, žinai, ir kažkaip pamatai tą žvilgsnį taip toliau ir sako, žinai, siūlai, žinai, visą laiką siūlydavau paragauti, sako, žinai, paragaukit. Gerai, paragausim šiandien, gal išeidavo pokalbis visą laiką, matydavau pagal kontekstą, žinai, ką aš ten pasakyti.
Ir paragau ir sakau, nu, ar galite apsakyti tą skonį, žinai. Ir sakau, nu, tai geriau, kas dar? Paaiškinkit, žinot, kaip ta raudona yra aklam žmogui, žinai, niekada raudonas nemačiusi. Jo. Nu, žinai, eidavau į tokį lengvą hihihaha pokalbį, žinai. Ir man puikiai sekdavosi, žinai, iš tiesų. Tai va, ir tie pinigai buvo, nu, pliamba, geri, žinai, kaip per tą mėnesį užsidirbti tiesiog mokyklinukui. Tai va. Ir kas labai dar įdomu būdavo visą laiką, keičiasi, žinai, priekeiviai netoli tavęs. Po to jau ten, žinai, man susidraugavau su tam tikrais, palaikydavo man tie vietą, galėdavau vėliau atvažiuoti, nes turbūt reikia vietą užsimti, žinai, atvažiuoti ten nuo 6, man užtekdavo nuo 9, žinai, atvažiuoti ir mano vietelė būdavo paruošta. Bet labai daug žmonių istorijų išgirdau, žinai, nes visą kau keisdavosi ir turėdai labai daug laiko, žinai, kalbėti su žmogum. Tai iki šiol atsimenu, žinai, gan daug jų. Tai va. Geras. Tai va, tai žinai, imant iš tos pusės. O kas dar? Nu tai va, tai taip, žinai, ir dėliojasi. Ir mano galvoj visą laiką buvo ta verslo idėja. Mano senelis buvo, žinai, sovietmetį ten nelegalus verslininkas, žinai, tėvai. Nu čia yra mano, turbūt mano kraujas, žinai, ir aš to negaliu paneigti, žinai, nes kažkaip, kai matai tokį pavyzdį, žinai, nu čia į pasąmonę iššoksta. Tai net nėra mano pasirinkimas turbūt iki galo, žinai. Tiesiog taip sudėliota. Kitaip nemoki. Jo, ir tarkim, kai pradėjau dirbti, žinai, tarkim, pas pirmą savo normalų darbą, žinai, tai buvo labai fainai firma, iš tiesų ten nesenai buvo jinai įsikūrusi. Aš vis tiek, kad ir kaip man ten smagu buvo, ir kad kaip ten buvo įdomu, aš vis tiek visas tas žinias, aš galvau, kai aš turėsiu savo verslą, aš šitas skaidres panaudosiu tam ir tam, žinai. Jeigu aš turėjau mokymus, aš juos išsisaugau, aš juos turiu, žinai. Ir aš visą tą informaciją kažkaip dėdavau, žinai, kad jinai, vat, kai aš jau galų gale tai darysiu, žinai. Čia kaip merginas gal svajo, žinai, kai jau tuoksios, tai bus tokia ir tokia suknelė, žinai. Tai man nuo jaunų dienų buvo, žinai, kai aš turėsiu savo verslą, žinai, aš darysiu taip ir taip. Tai va, ir knygų, žinai, knygą skaitydamas visą laiką aš įsivaizduoju, žinai, okei, taip reikės daryti. Nu tai va. Bet aš dar neatsakiau į tavo klausimą. Mes dar einam toliau, aš džiaugiuosi, duodi daug turinio ir man klausimų čia lavinos eina, bet galvoju, gerai, važiuojam. Tai va, tai kas toliau įvyko, žinai. Išvažiavau į Kanadą dėl tokios meilės avantūros, ta meilė tapo galų gale žmona. Visai ten netikėtai metęs tą gražią karjerą, kurią tik minėjau. Ir po to aš grįžau į Lietuvą ir iš tiesų buvau tikrai stipriai pabiręs, žinai. Nes ten sunki patirtis buvo šiaip, nes išvažiavau, žinai, dirbdamas čia tokiose puikiose pareigose, o ten, žinai, pasijaučiau, kad aš esu dar vienas iš imigrantų, žinai. Tai turbūt šitą istoriją daug kas, žinai, imigrantų gali atjausti ir supranta, apie ką aš. Ir toks, iš tiesų, aš sakyčiau, kad tai buvo ne iki galo įvertintas, labai toks jaunatviško, žinai, kaip pasakyti, jaunatviškos stiprios tokios energijos pripildytas užmojis ir toks iš kitos pusės, žinai, ir iš medijos galbūt įkvėptas, kad vat, aš paversiu savo hobį, žinai, verslu. Tai va, ir aš matau, kad tai, žinai, yra labai populiaru dabar ypatingai tarp jaunų žmonių, žinai. Aš nedirbsiu, žinai. Žodžiu, aš turėsiu hobį ir man dirbti visą gyvenimą nereikės, žinai. Aš taip pat jaučiu, jau dabar varyk toliau, žinai. Tai va, bet realiai apie tiek aš daug dalykų nesuprasdamas tai pradėjau ir vat kaip Andrius anam podcast'e vat girdėjau, jisai vat žinojo, žinai, kad jeigu padarysi savo hobį darbų, žinai, kad tu jį gali sugadinti. O aš to nežinojau, žinai, jisai daugiau vat kur kas nuovokos turėjo šitoj vat esmėje, aišku, ir turėjo vat komandą iš karto, ar ne, kuri galėjo vat jam padėti, tas Mindaugas. Bet tai va, mano atveju tai tiesiog buvau vienas, jokios patirties, jokio suvokimo apie rinką, žinai, Kanadoje apie medį įgyjęs patirties, bet ir tai ta patirtis tik vėliau pasirodė, kad yra ganėtinai nedidelė ir buvo labai daug mokymosi per savo patirtį, žinai. Kai dirbi pas kažką kitą, tu labai daug mokaisi visų pirma, aišku, iš to, žinai, iš informacijos ir tu darai klaidas kitos sąskaitą, žinai. O aš dariau daug klaidų savo sąskaitą, žinai. Man tai, kad pasitikslinčiau, tu dabar pasakojai apie
Hobis buvo to medžio apdirbimas, taip? Nu, kaip pasakyti, medžio apdirbimas tai negali būti hobi, žinai, aš Nu, lentų nepjoviau gerai. iš rąstų, bet tiesiog, tai yra baldo kūrimas. Ai, baldo Tai man kūrimas. būdavo įdomiausia dalis. Tai yra, tu sėdi savo, įsivaizduoji, koks jisai galėtų būti, savo galvoje, aš ten turiu vizualizacinę programą ir ten vyksta, derini atspalvius, kampus, įvairias formas ir galvoju, vat, kaip čia visą tai atrodys ir po to kiekvieną, jau matydamas lentą, tu jau matai galutinį vaizdą, kur jinai jau bus įdėta ir kaip bus apipavidalinta, žinai. Tai va, tai šitas tiesiog nerealus tas kūrybos procesas yra tai, kas mane labai veža, žinai. Okay. Ir čia buvo hobis, kurį pavertei darbus ir tada... Amatu. Dieve, aš turėjau, žinai, ten vienu metu du kolegas, žinai. Aha. Tai, čia toks, tai jo, tipo verslas, kai žmogus samdai, bet, žinai, 2-3 žmonių komanda, tai, buvo toks dar amatas, galėčiau sakyti, žinai. Ir kaip sekės? Aš nesuvaldžiau to proceso. Taip, paėmus, aš jo tiesiog nesuvaldžiau. Aš eidamas į verslą, aš neturėjau aiškaus suvokimo apie rinką. Aš neturėjau suvokimo, kur aš turėčiau nueiti, kas bus tas mano, neturėjau aiškaus plano. Aš žinau, kad aš noriu tai daryti, bet sakau, tai buvo labai, labai neįvertinta, žinai, kai aš ten dėliausi kažkokį ten, žinai, bandžiau susidėlioti kažkokį, žinai, kaip tai vadinasi, verslo planą. Ten buvo bardakas, žinai, ten buvo kažkokių daug abstrakčių frazių, žinai. Tikrai nežinau, kur einu, kaip ta rinka atrodo ir žinai, ir ką aš noriu ją pasiekti, ir koks segmentas yra laisvas, žinai, ir va tiesiog, kaip sakyt, garažiukė, aišku, mano lygis buvo kur kas, žinai, galbūt ten ne garažiukė, žinai, turėjau aš ten pilną normalų, žinai, cechą, kaip ir, žinai, stambių įmonių, daug pinigų buvo sudėta, žinai, į tą staklyną, bet realiai tai tas mentalitetas tai buvo kaip garažinio, žinai, ką duoda tą įimu, žinai, o kad kažkokio, žinai, proceso išdirbimo, taip toliau, tai va, tai aišku, aš tempiau 5 metus, dėl to, kad man atsirado mano ten tarpe, iš tiesų, nuėjau vieną pasiklausyti, žinai, ką žmonės dirba, tokia, žinai, ten buvo atviras renginys, ir aš po to renginio pasisakiau, žinai, sakau, kad planuoju tą ir tą daryti, ir ten kaip tik toks sėdėjo Mindaugas iš Bravo baldų, ir jis išgirdo mane, žinai, kad aš su masyvu planuoju dirbti, ir aš jam paskambinau maždaug po kažkokių, žinai, pusės metų, ir jis sako, jo, gerai, sako, padaryk man pavyzdžius. Tai va, tas buvo tas mano vienas iš tokių turbūt pagrindinių, kuris nuolat man duodavo užsakymus, ne, kuris privertė visą tai suktis. Tai va, tai dėl to, žinai, taip ir išėjo, žinai, kažkokį netyčia aš pagavau segmentą, žinai, stalai, stalviršiai, žinai, kaviniam restoranam. Tai va, tai dėl to ir tai visą tai tęsiasi, žinai, ilgiau negu iš tiesų, tai paėmus dabar iš šono, turėjo tęstis ir čia buvo tiesiog man pasisekė, žinai. Dabar suprantu, kad tai tiesiog tai buvo networkingas, žinai, ir tai yra tikslingas dalykas, kurį reikia, žinai, kurį būtina daryti. O tuomet, žinai, man buvo tas networkingo, žinai, pasisekimas vienas, žinai, 100%, žinai. Į vieną nuėjau ir, žinai, ir tavo pardavimas. Man štai pasakoji ir tavo prieš tai minėta istorija, obuolių atvejis. Iš esmės, kažką darysiu, visi turi, bet... Jo, visiškai. Va taip, žinai. Aišku, žinai, kitų požiūrių visą tai galbūt būtų pasisekę, žinai, bet iš tiesų, uždarant šitą, žinai, temą, kai aš nusprendžiau, žinai, kad aš jau noriu baigti, tai aišku buvo ir covidas, ir karas Ukrainoje dėl medienos tiekimo, žinai, ten ir kitų dalykų, ir kolega mano, kuris ten, puikiai jau tvarkėsi ir labai gerai, žinai, jau išmanė, ką daryti, ir jau turėjo pasitikėjimas, jis susirgo stipriai, žinai, ir visi šitie dalykai susidėjo, ir aš galvoju, per sudėtingas yra verslas gamyba. Man, žinai, medžio gamyba buvo, jisai per daug turėjo kintamųjų, žinai. Nes, net žaliavos praktiškai paruošimas į tai ėjo, žinai, tai tas one man band buvo. Tai tokia manufaktūra buvo, ne? Viską patys. Tam esmė tam tikras paslaugos, žinai, ten outsourcinam, bet realiai tai pats medis iš savęs jau, tu, žinai, jau sourcint medį, tu gali turėti verslą iš tai, žinai. Tu sourcint gerą medį ir tu jį pardavinėk, žinai.
Tai nes yra drėgmės, yra džiovinimas, žinai, kokybė kaip iš džiovinimo, ar jisai bus trukinėjęs ar ne, žinai, nu, daug kintamųjų. Jau tik apie žaliavą, žinai. O tada dar yra ir kitų, žinai, kūryba, architektų, kokių dizainerių kūryba, žinai. Ir kartais tu pasirašai tokiam dalykam, kurių nesibandęs ir prasiskaičiuoji ir žiūri, kad šiandien nulis, rytoj minusas, tada toliau minusas, o projektas dar neįpusėjo, žinai. Tai va, tai žiauriai sunku būdavo paskaičiuoti tiksliai sąmatas, įvertinti sudėtingumą projekto. Tai iš to, žinai, kad kiek aš sufeilinau su samatom, aš supratau, kad, nu, aš tiesiog nebenoriu feilinti, man tai tikrai buvo per sudėtingas verslas. Nu, aš turėjau turėti kur kas daugiau patirties, kad aš tai būčiau išnešęs ir turbūt ir kapitalo, ir, nu, jo, trūko, čia, žinai, nėra pasiteisinimas, bet va toks tikrai objektyvus požiūris į šoną, žinai. Tai va. Bet daug išmokai? Labai daug išmokau. Nerealiai daug išmokau. Tam esmė, visų pirma, tai labai daug gyvenimiškos patirties, žinai, davė, jau Kanada man davė, žinai, nuolankumo. Nes aš toks, žinai, buvau toks, nu, kaip pasakyti, kai aš dirbau tam savo pirmam darbe, žinai, ten buvo, žinai, farmacijos įmonė, žinai, aš buvau atsakingas už tiekimą, žinai, klinikom. Ir aš, žinai, tuomet tai turėjau fainas pareigas, žinai, man sekėsi, aš buvau labai motyvuotas, tada buvau šviežiai, žinai, grįžęs iš Indijos, turėjau gražų automobilį, turėjau nuostabią merginą ir aš buvau toks supovėjęs, nu tikrai, žinai. Tai va, tai Kanadai nuvažiavęs, kaip ir sakiau, aš tapau tik vienas iš imigrantų, tai žinai, stipri mane. Ir tada tas pats, tai, žinai, tas verslas, jisai man parodė mano vietą, žinai. Tai va, bet aš dėkingas už tai, žinai. Dabar, žinai, tas nuolankumas tikrai nemaišo, žinai. Tai va. Ir ką? Nežinau, pamečiau mintį. Aš nepamečiau. Sakyk. Ir baigėsi medienos verslas. Jo. Ir tada aš darau prielaidą, kad visos pamokos Apie pamokas, jo. Jos nukeliavo į klostę. Jo, į klostę, į gyvenimą, žinai, visur. Tai kaip dabar? Užuolaidos. Medis, joga, ne, šitas farmacija, tada, kas dar, obuolių verslas, kriaušių, ne, ir užuolaidos. Kaip tai nutiko tavo gyvenime? Dabar baigęs tą verslą, ar ne, uždaręs, pardavęs, aš leidau savo neskubėti. Aš leidau savo taip pat normaliai, pirmą kartą gyvenime, žinai, turint resursų, turint laiko, nieko nespausdama, žinai, gerai pagalvoti, žinai. Ir aš priėmiau visų pirma žmono, žinai, buvo prašymas, kad, nu, davai, dabar jau stabilumo norėčiau, žinai. Susirask samdomo darbo, žinai. Ir aš tikrai, nu kaip pasakyti, stengiausi, bet mano kartelė buvo aukšta, tikrai neišbandžiau visų būdų, kuriuos galbūt reikėjo padaryti ir nepadariau geros analizės, bet stengiausi, žinai, susirasti aš tą darbą. Aha. Nu, bet man nepavyko, žinau. Nu, aš savo daviau porą mėnesių, turbūt reikėjo daugiau, žinai, duoti. Vienas iš klaidų, turbūt, ką aš parašiau, žinai, savo gyvenimo aprašyme, kad aš turėjau tą savo verslą, žinai, 5 metus. Dabar kaip darbdavys galvodamas, aš nenorėčiau samdyti žmogaus, kuris turėjo savo verslą. Tai va, ir tai turbūt buvo esminis dalykas, kodėl man taip nesisekė susirasti tą darbą, žinai. Ir kaip pasakyti, kitas, tai tada metu paraleliai, žinai, aš galvoju, gerai, kas yra mano planas B ir taip toliau. Ir galvoju, žinai, šiaip, taip tiesą sakant, aš ieškodamas to darbo vis tiek, aš pasąmoningai galvoju, žinai, ką aš nusinešiu, žinai. Galų gale taip yra. Ir tada kažkaip, nu, okei, šitas dalykas neina, sakau, tas planas B, sėdau, taip ir galvoju. Darant verslą visą laiką, taigi turi vertinti visų pirma savo žinias, ar ne? Tada turi vertinti resursus, kurios turi,
tai yra žmonės, ar ne, pažįstami ir taip toliau. Taip pat resursai yra, aišku, pinigai. Turi įvertinti jo žinias, pažintis, kas dar ten yra. 3 tokie, žinai, kertiniai dalykai. Man rodo šitas, žinai, rinką turi suprast, Jo. kontaktų turėti, žinai, cash flowas ir market fitas. Nu, iš esmės, market fitas esmė. Gal taip sakyčiau. Nu tai va, tai žinai, tai dabar nebuvo, kad aš, žinai, norėčiau daryti hobį, dabar buvo požiūris, norėčiau daryti sėkmingą verslą. Visai kas kita. Mindshiftas. Visiškai, žinai. Aš, žinai, supratau, kad man iš esmės, aš labiausiai kaifavau. Taip, nuo medžio aš kaifavau gamyboje, bet greitai tas kaifas dingo. Dėl to, kad, sakau, prasiskaičiuoji taip toliau, darai galbūt kažkokius jau monotoniškus dalykus. Bet man labiausiai patiko iš tiesų, aš dar į viduriuką iš tiesų, kai prasidėjo COVIDas, o mano, grįžtant biškį atgal, mano verslas buvo kavinės restoranai pagrindė, ne? Visą tai stipriai apstojo. Ir tuo metu apsireiškė toks vokietis, kuris norėjo išsinuomoti šalimais patalpas ir mes juos pažinom. Jis po 3 mėnesių atėjo pas mane, sako, klausyk, ar tu gali man padėti daryti cechą. Žinai, ir mes nežinau, per pusę metų aš jam atidariau tą cechą, tai buvo funkciniai foteliai skirti Vokietijos rinkai ir tai buvo tas funkcinis fotelis su motoru, taip toliau, žinai, kur reclineriai, žinai, kur atsigulti. Ir žodžiu, aš ten, surinkau komandą, žinai, ten 10 galbūt žmonių, viską, bet aš pamačiau, kad man labiausiai patiko kurti tą komandą, įvesti procesus, aš labai mėgstu palengvinti žmonėm darbą, žinai. Jeigu tu pasiskusi, kad tau kažkas kažkur nepatogu, trūksta blogos darbo sąlygos ir tai, žinai, kenkia našumui, viskas, leisk man tai išspręsti, žinai. Man tai patinka, žinai, tai išspręsti ir, žinai, ir dabar labai, ir tai supratau, žinai. Iš to darbo supratau, kad man patinka kurti verslą, man patinka įgalinti žmonės, man patinka, kai žmonių potencialą, žinai, išaiškėja taip pat iš tos klostės, žinai, o ne iš klostės, iš medžio, žinai. Mano kolega, kuris atėjo, žinai, jisai, ganėtinai kuklus, galbūt taip galėčiau pasakyti, buvo, žinai, iš pat pradžių. Gal man buvo toks įspūdis, bet po to, kai jisai, žinai, suprato tą savo amatą, žinai, jisai tapo tokiu, kaip ir, žinai, profu aš jau galėčiau, žinai, sakyti. Gal jisai taip savęs neapibūdintų, nes irgi toks yra, kaip pasakyti... Kuklus. Jisai nuolankus toks žmogus, žinai, nenori galbūt savo titulų duoti, bet jisai, tapo profu, žinai, ir tikrai, ir tapo, sakyčiau, toks drąsesnis, žinai. Ir man tas pokytis, žinai, kaip fainai tai matyti, žinai. Ir aš pamačiau, žinai, kai žmonės ateina, žinai, iš įvairių ten, žinai, prastų, kaip sakant, tokių patirčių, į tokią vietą, žinai, kaip tas vokiečių verslas, ir jie, žinai, sužydė, žinai, jiems fainai, jie sako, žiūrėk, ką aš padariau, žinai, ir siūlo, žinai, ir labai labai smagu, žinai. Tai va, ir supratau, tai yra man esmė, žinai. Ne iš hobio paversti, žinai, kažkokį, žinai, verslą, kad ten aš nedirbčiau, žinai. O iš tiesų sukurti verslą, kur žmonės jaustųsi visų pirma jame dirbdami gerai, ar ne? Nes kaip aš visą laiką, žinai, šitą sakau, mes praleidžiam daugiausia savo gyvenimo darbe. Jeigu tu prastai jautiesi darbe, tu prastai jautiesi gyvenime, žinai. Amen. Tai va. Tai žiauriai man, tokia, žinai, realizacija, tai jie, žinai, tas kaip momentas. Ir žinai, ir grįžtant prie tos klostės, žinai, kūrimo, tai tas ir prasidėjo. Ir aš tada įvertinau, kad aš turiu, mano tėvai užuolaidų saloną turi, žinai, daugiau negu 10 metų. Aš visą laiką to buvau pašonėje, mūsų stalo temo, žinai, neišvengiamai būna apie verslą, žinai. Iš pat pradžių žmona žiauriai, kaip pasakyti, jai buvo, kaip pasakyti, keista, buvo neprimtina, žinai, bet galų gale dabar jau ir jinai, žinai, į tą ėjo, tai dabar jau žinai,
Nu tai suprato, kad neišvengiama, žinai. Stalo temas yra verslas. Mes labai daug su šeima kalbam apie verslo dalykus. Mes pasikalbam apie asmeninį, žinai, kaip kas, bet neišvengiamai kažkuriuo metu trigerins ir išeisim kalbą apie verslą. Tai va, nu, tai tos, žinai, kalbos, bet iš esmės tai aš turiu, žinai, studentavau, grįždavau vasarom, žinai, padėti tėvam, žinai, ar tos karnyzus montuoti, ar, žinai, nu, visą laiką būdavau, žinai, šalia to, žinai, ten padėti mamai aukščius pasimatuoti, žinai, nu, bet ką, žinai, ten brokus patikrinti, visą laiką esi tame. Tai, okei, vertinau, žinai, patirties galbūt nebuvo klodai, bet buvo nuovoka, tada pažintis, nu, mano tėvai, mano mama, žinai, anksčiau, kai būdavo ten kažkokia, žinai, klausimas apie žinai, nustaklės, tarkim, kažkas negerai su staklėm, ar ne, pradėjo guolis džerkšti, ar ten kažkokio nėra simetrijos, nu, tiksliau, lygiagretumo tarp stalų obliaus. Suki galvą, skambini visiems iš eilės, žinai, ten nuo medžio tiekėjo, klausi gal pažįstama, kokių meistrų turi, žinai, gamyba stoja, viskas, žinai, visą dieną sugaišti, kažkaip sprendimo problemą randi. Dabar viskas atrodo taip. Turiu kažkokią problemą, skambutis mamai, mama, kaip daryk taip ir taip, viskas negaliu kalbėti iki, ate, ačiū. Baigta, problema išspręsta, žinai. Taip, antiek vatysi, žinai. Tai ką reiškia tie kontaktai, žinai. Taip pat, teoriškai atsimenu irgi, buvau užėjęs prieš pradedant medžio verslą, turi įsivertinti savo, žinai, ten tuos pažįstamus ir savo ratą. Dabar aš supratau, ant kiek tai yra svarbu, žinai. Tai va. Tai va, tai kas toliau čia seka apie tą įkūrimą. Vėl, žinok, pamečiau mintį. Įkūrimas, taip. Nu, sakėjai, kontaktai, pradėjai galvoti, žiūrėti, padirbai pas Vokietį. Jo. Tai va, tai mes grįžai, darbo paieškos buvo nevaisingos. Jo. Ir kažkas prasidėjo. Nu tai va, tai tada, žinai, tai tiek dedamieji, ar ne? Tai visų pirma, realizacija, kad noriu daryti ne hobį, o verslą. Tada atsakymas, kodėl aš noriu tą verslą daryti, ar ne? Nes man patinka įgalinti žmonės ir kurti procesus, ar ne? Ir tada, jo, tai du iš tie esminiai dalykai, žinai. Verslas ir įgalinti. Jo, verslas, kas ir kodėl, žinai. Įgalinantis verslas. Nu, jo. Ok. Ir kaip dabar yra? Kuria prasme? Nu, va taip, kaip dabar klosti? Kaip veikia? Šiaip. Nes, kaip suprantu, metai beveik, ne? Jo, bet, žinai, galiu, gerai, kaip veikia? Ganėtinai sklandžiai. Ganėtinai sklandžiai pagal augantį darbų kiekį, užsakymų kiekį. Dabar turim darbų tiek, kiek turėjom prieš Kalėdas, gal net daugiau. Tai va, tai tikrai neprognozuoti tempai. Gali pasiruošti prieš Kalėdas, numanyti, kad tai bus, žinai. O dabar buvo kaip perkūnas iš giedro dangaus. Buvo sausis vasaris, miegojom taip toliau, žinai, su viena kolegė atsisveikinau, žinai, ten pasamdžiau dabar jau, žinai, kitą ir taip kalbau, mes po biškį, žinai, įjudėsim, apsimokysim ir taip toliau. O atėjo kovas, vaikyti, kaip lapkričio mėnesį, žinai. Kaip į kovą. Kaip į kovą, žinai, March, tikrai visiškai, jau įžygiavom taip, kad va, tai iš tos pusės eina gerai, klientai jau grįžta per 3 rekomendaciją, žinai. Tai čia jau rimta. Jo, tai yra fainai, žinai, tai tikrai viskas puikiai sekasi iš tos pusės, žinai. Bet nežinau, į kur krypti detaliau. Ir šypsenėlė iš karto. Nežinau, į kur krypti detaliau. Tai tiesiog, plačiai, man labai įdomu apskritai, taip, kad klausytojams, žinai, ką žinau, tai urme, ne, tai jau srautą generuoja automatiškai. Jo. Nes tu lokaliai, tu internetu prekiauji, tu iš esmės... Jo, urmas, tai tarkim, žinai, jeigu, tarkim, paėmus, tai bendrai, žinai, ką žmonėm galbūt įdomu yra girdėti, ar ne? Tai žinodamas šitą ganėtinai jau rinką gerai, aš galvodavau, žinai, besitardama, žinai, buvo diskusija, aišku, žinai, kur reikėtų man atsidaryti tą saloną. Ar tai turėtų būti, žinai, kokia iš viso kitas miestas kaip Marijampolė, kur tiesiog yra, žinai, porą užuolaidų salonų, yra didelė antkainiai ir žinai, ir tie patys marijampoliečiai dažnai važiuoja į Kauną. Ar tai būtų, žinai, Kaune, kažkur tais link centro, žinai, ar Savanorių prospekte, žinai.
ar tai turėtų būti bazė, ar tai turėtų būti Vilnius, žinai, kur. Tai va, bet tuomet pasiklausinėjau savo draugų. Paklausiu, žinai, kur jūs einat užuolaidų. Ir iš tiesų aš tikėjausi, žinai, kad dažniausiai pasakys Ikea ir pasakys, kad, tai jeigu ne Ikea, tai kažkur, tai, žinai, Savanorius, nes ten yra nemažai, žinai, užuolaidų salonų. Bet žiauriai daug atsakymų gavau, kad Urmas. O Urme yra, nežinau, koks bent 10, tai tikrai užuolaidų visokių parduotuvių, žinai, jeigu ne 15. Žiauriai daug. Bet čia rizika tada buvo. Tai gerai, bet žiūrėk, tai yra klientai, kurie sako, mes einam į Urmą, ne? Ok, tada aš nueini tą Urmą pasivaikščioti ir pasižiūri, kaip žmonės ten dirba. Tau nereikia brausinti, nereikia lysti į kažkieno gamybą, eiti į kažkieno ofisą. Tu eini ir matai juodą ant balto, žinai, kaip žmonės dirba, kaip yra jų aplinka, žinai, kokia yra tvarka, kaip yra audiniai išeksponuoti, kaip jie konsultuoja. Tu gali apsimesti klientų, žinai, ką ir dariau, žinai, tu gali, žinai, paklausinėti ir kainų, tau taip yra lengva, žinai, viską apsižiūrėti. Ir, žinai, tai okei, tai kadangi aš gavau tą atsakymą iš tų draugų ir pažįstamų, kad jie eina į Urmą, aš nuėjau pasižiūrėti į tą patį Urmą. Ir man tapo akivaizdu, kad ten bus nesunku išsiskirti, nes dauguma, beveik visi, daro labai vidutiniškai. Tiksliau, yra betvarkė salonuose, žinai, yra toks, kaip pasakyti, amatininkai dirba, supranti? Tokie kaip tu Medžio, ne? Kaip aš Medžio. Aš, žinai, yra tikrai, ne visi, yra salonų labai rimtų, kur su daug metų, bet jų yra tik tais keletas. O dauguma yra tų amatininkų, žinai. Tai va. Padariau, sukirpau. Gal ne, bet, tarkim, parduotuviai dėmesio, tarkim, skirti, žinai, kad gražiai išeksponuok audinius, kad žmogus matytų, žinai, kaip dideliam, žinai, nes taip palėtė labai kas ir tai gali įsivaizduoti, žinai. O mes esam paėmę, žinai, kiekvieną, kai audinį gaunam, ruloną, žinai, perkamės audinius rulonai, žinai, ne kirpiniais. Mes pasidarom iš karto, žinai, 45 cm tokią palą ir ją pakabinam visų aukščių. Ir iš karto ateina klientas ir mato, kaip tas audinys atrodo, žinai, visame grožyje. Ir taip pat, tarkim, jisai atėjęs į saloną, jisai sako, man įdomus šitas audinys, žinai, mes jo pasikalbam, koks jų namų stilių, žinai, į ką širdelė krypsta, ir aš tos gabalus po to nusivežu pas į namus. Tuos pačius, nes jie nusiplėšia, ant velcro juostelė, žinai, padaryta, ir aš jam iš karto lipu ant kopėtėlio ar pasiskolinu, žinai, kėdutę ir iš karto pridedu prie sienos. Ir jie iš karto mato vizualizaciją, kaip tai atrodo, žinai. Tai va, tai to toks, žinai, didelė pridėtinė vertė šiaip klientų, žinai. Bet grįžtant prie to, tai iš to verslo pusės, tai tikrai nesunku įsiskirti. Pirmas dalykas. Antras dalykas, žinai, visi procesai, kaip ten vyksta. Bazėj nuėjęs dažniausiai tu gausi amatėlę ant popieriaus lapo, žinai. Bus, čia... Stikinau to. Jo, tai pakiš tau, sakys, čia visa kaina, žinai. Gali pajuokaut man? Davai. Aš tokį pasiūlymą gavau perkant automobilį naują. Atstikinau, tai aš taip, rimtai. Ja, tai, žinai, primeti. Ir kaip tu vertini, žinai? Iš karto... Aš galvau, ką? Tipo, rimtai? Jo, o tiem žmonėm tai yra visiškai normalu. Wow. Tai va, ir daug kur, žinai, sričių tam yra ir tikrai, ir mano rimti konkurentai lygiai taip pat man viską paskaičiavo. Žinai, kai dariau, pasakyti, jau net ne šito, ten, kur aš norėčiau būti, kada, žinai, verslai po 10 metų, po 20 metų, jie taip pat paskaičiavo man. Tai va. Tuo tarpu, žinai, nereikia tada. Ką? Tai aišku, jeigu rinka ima, jiem patinka. Jo, vartotojas... tai gerai, bet tai tada pasiemi, žinai, kitą pavyzdį ir mano klientas gauna, žinai, grįžtant prie tų samatų, žinai. Aha. Medžio samatą trukdavo, tarkim, palyginus verslų sudėtingumo. Medžio samatą paruošti kartais užtrukdavo netgi iki 3-4 valandų. Nes turi apskambinti tam tikrus tiekėjus, norisi, tarkim, tokių žaliavų kaip žalvarių dengtas, žinai, masyvas. Sudėtingas dalykas žalvario, iš kur jį paimti. Net neįsivaizduoju, kad... Tai va, tai koks tas žalvaris turi būti, žinai, kokio storumo turi būti, kokios kokybės turi būti ir panašiai, žinai. Tai
tikrai užtrukdavo. Dabar užuolaidų sąmatą paskaičiuoti, viską susiprogramavęs, kaip pasakyti, net susiformulavęs ant šyco, į gražiai apipavydalinės, kad jis netrodo kaip šyca. Mes įrašom esminius dalykus, aukštis, plotis, gabalų kiekis, koeficientas, ten dar keletą rodiklių. Ir mes iš karto turim sąmatą, kur žmogus mato užuolaido kainą su pasiuvimu, karnizo sistemos kaina, karnizo montavimas, užuolaidos pakabinimas ir transportas. Nesvarbu, jeigu jisai pasirenka tik užuolaidos, ar ne, bet jisai iš karto turi savo samatoj detaliai išskirtą dar visas šitas kainas. Dedamasias. Jo, ir jisai, tarkim, būna labai dažnai žmonės, tarkim, įsigyja užuolaidas ir jie sako, ir po to pasižiūri tą samatą, sako, žinot, ne taip ir čia daug, pakabinkit mums ir karnizos, ir užuolaidas pakabinkit. Mums nebereikia perskaičiuoti. Mes tiesiog uždedam varnelę, žinai, ir jau tada pliusuojam, žinai, ir viskas. Tai jisai ir detaliai mato, žinai, kiek kainuos tiksliai, žinai, tarkim, siuvimo kaina. Jisai mato, kiek audinys, kiek pats siuvimas, kiek tas švinukas, kiek drapiravimo juostelė, žinai. Nieko mes neslepiam, žinai, samatą spausdinam, imkit, turėkit visiškai skaidriai, o žinai, iš pat pradžių taip žiūrėjo, žinai, kreivai, į mane kolega, žinai, sako, nu, bet tai čia, tipo, ne per daug informacijos, žinai, konkurentam atskleidžiam. Nu, ne, mes gyvenam informacijos amžiui, dabar iš viso ne informacijos amžiui, o jau žinojimo amžiuje, ne? Dabar AI. Jo, nu tai va, tai dabar jis vadinasi kaip iš information in knowledge pereinam, kaip Geitsas pasakė. Tai ko mes čia nuslėpsim, žinai? O to pasekoje dabar, žinai, tai labai labai padeda, tarkim, nauja dizainerė, žinai, padarė klaidą, nu ir tada nėra, kad mes praskaičiavom sąmatą. Aš galiu paskambinti klientus, sakyti, pasižiūrėkit savo užsakymo lapą, žinai, prie užuolaido aukštis, parašytas 0, žinai, netyčia apsižiūrėjo. Čia turėtų būti tas ir tas aukštis, sakau, žinot, nu, ar mes galim, prašau, perskaičiuoti ją, žinai, ar jums tinka, labai atsiprašom dėl klaidos, bet mes akivaizdžiau nieko nebaudinėjom, nes viskas yra juoda ant balto, žinai. Tai žodžiu, spausdini, ne? Jo. Tai pagrindinis skirtumas dabar, kai suprašiau, tarp tų ilgai dirbančių bazėje jau užuolaidininkų, galiu taip sakyti užuolaidininkai, nežinau. Užuolaidų parduotuvių. Užuolaidų parduotuvių, okei. Tai jie stikinautas arba ten nuplėštas papiriukas, ne? Ne, nu tarkim, aišku, bet dauguma ranka viską skaičiuoja. Tu ranka, aha. Jo, tu atsisėdi prie stalo ir tu su tuo žmogum, nu tarkim, tai nėra blogai, bet tu užtruksi, kol visus skaičiavimus padarysi skaičiuotuvu, nu ženkliai ilgiau, žinai, kur formulė iš karto padaryta, kuri, tarkim, yra iš 4 kintamųjų, žinai. Tu žodžiu, tiesiog sumeti, yra forma, spausdinė, jo, kontaktai. Prašau, viskas. Paaiškini, ką toj samatojasi paskaičiavus ir baigta, žinai. Tai nu, atrodo, čia vėlgi, gal mano asmeninė gyvenimo pamoka, nieko nėra savaime suprantamo. Ir va čia tas, žinai, aš klausau tavęs, nu, man tai atrodo savaime suprantama, nu, tu turi duoti švarų, gražų pasiūlymą. Ne, tai ir duoda. O ne, žinai, ant papiriukų. Ir duoda, žinai, ant kalkinio popierio, žinai, kai kurie tai daro, žinai. Bet vis tiek, tai, žinai, yra ranka, nes, nu ką, žmonėm dauguma užuolaidų verslų įkūrėjų yra, nu, šiek tiek vyresni žmonės, žinai, ne mūsų amžiaus. Tai jiems galbūt, nu, pats kompiuteris, nu, nėra toks savas, žinai. Pas mus kompiuteris yra esminis įrankis, jisai padėtas pačioj patogiausioje vietoje, žinai, kad tu galėtum ir sandėlį pasižiūrėti, ir grafiką pasižiūrėti, žinai, kad tu galėtum užsakymų srautus pamatyti, kur kas yra, audinių užsakymų, žinai, kokioje vietoje tiekmė, žinai. Ir visas žinynas irgi dabar į kompą, žinai, dedamas, viskas yra kompė, žinai, mes galim šitus, vat, tarkim, kažkas grafike pasikeitė, žinai, man labai, ką mes, žinai, naudojam, pavyzdžiui, vat, iš to mūsų pirmo pokalbio, tai čia šiek tiek konteksto, kad kai aš atsidarinėjau, tu buvai atvažiavęs, šiek tiek mes dėliojomės tokias, ar ne, esminės turbūt darbo, galbūt pagrindai, principai, žinai, ir vienas iš tų buvo, žinai, kad, nu, vat, tarkim, kad mes komunikuojam atvirai, nieko asmeniško, ar ne? Taip. Jeigu reikia išeiti, tai, nu, aš prašau, kad man, tarkim, noras baseinas nuo 10 ryto ir vėliau aš būsiu darbe. Ir tai atsispindi mano darbo grafike, žinai. O iš patogumo pusės, prie kur aš linkiu, žinai, aš atsidarau savo telefone, žinai, būdamas tam pačiam baseinė, aš iš karto pažymiu, žinai, ir visa komanda mato. Nes ir kiti komanda, žinai, ir likusi komanda turi telefone savo, žinai, ir tą grafiką, ir visą šitą informaciją. Tai labai lengvai prieinama, žinai.
Nu, žodžiu, tai va, tai tas, grįžtam prie to, žinai, kad, vėl, tai tas vat noras optimizuoti procesus, jisai labai daug pasitarnauja. Žiauriai. Ok, geras. Nu, Aš jaučiu aistrą iš tavęs einančią. Žinai, kaip pasakai apie medį, toks, tai žinai, toks tai, pavargau jau, žinai. O taip. čia, davai, varom, žinai, yra. Gerai. Taip yra, jo. Geras, yra. smagu labai. Tai, o tai man tai, dabar, išskirtinumas urme yra, čia, tavo klostė, kuo jinai šiaip įsiskiria? Tas pats vertės pasiūlymas. Ką tu siūlai kitaip? Vertės pasiūlymas, turbūt, čia, žinai, ką tu turi tiksliau? Va tas ir yra. Kodėl žmogus turi ateiti pas tave būtent? Jo, mes siūlom, manau, labai gerą aptarnavimo ir kainos santykį. Ar ne? Aptarnavimo, kainos ir galutinio produkto santykį. Tai dabar kodėl, žinai? Nes visų pirma, mes esame urme ir ten yra nepaneigiamai turgus. Ir mes negalim užsilaužti kainų. Nes praeina žmogus, prasičekina, daug audinių yra labai panašių, kai kurie audiniai yra tokie patys kaip ir pas konkurentų, žinai. Ir tu negali užsilaužti kainos. Bet ką tu gali, kom tu gali išsiskirti, tai tu gali išsiskirti, kaip sakant, aptarnavimu ir salono, žinai, estetiką, ar ne, ir darbų kokybę. Tai va. Aišku, pirmiausia, žmogus aptarnavimą ateis ir pirmą įspūdį ėjęs į saloną. Tai va, tai tęsiant dėl vertės, ar ne, tai tuom ir išsiskiriam, žinai, yra aptarnavimas ir gera kaina, esminiai dalykai. Ir va, tai yra ta pridėtinė, žinai, geresnė vertė. O kaip tu kuri... Sakau, tu kuri, nes, vis tiek tu vadas. Ir aš tikiu, kad visa įmonė, viskas priklauso nuo vado. Jeigu, nežinau, ar tinkamas žodis, direktorius, savininkas. Aš labiau galbūt kažkaip norėčiau pasakyti. Lyderis. Ne lyderis. Aišku, gal ir lyderis, bet jis turi labai tokį stiprų, žinai, poskonį. Aš čia lyderis, vedlys, žinai, kažkoks tais. Aš galbūt, nežinau. Aš pristatau save kaip kolega, žinai. Kolega. Aš kolega, kuris yra... Aš esu atsakingas už įmonės vystymą. Tai gerai, tai vyr kolega. Vyriausias kolega. O kažkaip skamba iš 80-ųjų, žinai, draugė man tai. Tai gerai, kad ne komrad. Jo. Jo, vyriausias kolega, kaip tu, nežinau, tinkamas žodis bus, implikuoji įmonę tą aptarnavimo kultūrą? Pokalbis, aišku, žinai, visų pirma, kai atėjo, tarkim, nauja kolegė, jinai mato, mes kartu priminėjom užsakymus, jinai mato, kaip aš konsultuoju. Bet esmė, pagrindas yra, kaip sakant, sudėtas, tai yra toks vertybinis. Mes nesistengiam nieko parduoti. Mūsų tikslas aptarnaujant klientą, kuo geriau jį informuoti apie galimus pasirinkimus ir, žinai, ir jo, kad jis tiesiog turėtų informaciją, žinai, ir padėti jam nueiti šitų procesų, žinai, nes yra tikrai daug klausimų, ką reikia atsakyti, žinai, kokio koeficiento drapiravimo, žinai, kokio tankumo audinis, ar rytinė, ar žinai, ar šiaurinė pusė, žinai. Vat mes jam padedam išsifiltruoti, žinai, kaip sakant, tavo tas piltuvėlis elektroniniai parduotuviai mes esame, žinai, iš esmės. Mes jį labai sistematiškai, kaip sakant, pravedam šitus visus žingsnius, žinai. Tie žingsniai, apie to žingsnius mes kalbam, žinai, su kolega ir aišku, duodi kažkokį, ir jie, žinai, duoda tipsų, žinai. Nes ateina žmogus, kuris nenori piltuvėlio, pavyzdžiui, jis sako, man reikia 7 metrų užuolaido, žinai. Ir tada tu realiai tai visa dauguma užuolaidų salonų, jie sakys, gerai, prašau, parduosim 7 metrus, žinai. Mes, kadangi stengiamės, kad, kaip sakant, kiekvienas klientas liktų patenkintas, ar ne? Į kiekvieną klientą žiūrim kaip savo draugui parduotum, ar ne? Tai tokia iš esminė yra filosofija. Kad tu bandai patarti kaip savo draugui, žinai. Išaiškinti viską nuodugniai. Tai, pavyzdžiui, tas klientas, jeigu perkas, mes paklausim,
Gerai, o kokį jūs plotą su šitu audiniu norėsit uždengti? Tai jis pasakot, nežinau, kokį, pasako 6 metrus. Tai tada klausiu, o tai kokią drapiravimo juostelę norėsit? Nežinau, kažkokią paprastą, tokią pasako, o drapiravimo juostelės jos pačios rečiausias būna 1,55 koeficiento, Tai paėmus, jeigu... Nieko nesuprantu, bet... Tai tarkim, kad uždengti 1 metrą lango, karnizo, mums reikės 1,5 metro audinio. Žmogus perka ženkliai mažiau audinio, negu su pačia rečiausia juostele, ar ne? Jisai daro klaidą. Jo. Tai kiti sakytų, okei, imk neškis, patirk ant savo kailį. Mes mandagiai paklausėm, kaip yra ir stengiamės patarti žmogų. Jūs konsultuoja. Jo, konsultuoja, būtent. Mes nesistengiam parduoti, mes konsultuojam. Ir kadangi nuoširdžiai tiesiog konsultuojam, tai gerai ir sekasi. Nebandom primesti, kad tokia yra, kaip sakytis, mūsų srity dizainerė. Užuoldų dizainerė, jinai jau ten žino, pagal tavo interjerą jau ten patars ir tau atspalvį primiktinai pasakys, kad tokį, Ką mes darom, mes paimam žmogaus lūkestį, paimam elementarius interjero dizaino principus ir sakom, gerai, į jūsų šitą namų stilių tinka tokio ir tokio tipo audiniai. Pagal derinimą mes galim rištis prie, jeigu jūs norit, kad tai būtų neutrali interjero detalė, rištis prie jūsų galbūt grindų, galim įsinešti kažkokią lengvą tekstūrėlę, arba jeigu norit, kad tai būtų akcentinis dalykas, mes galim rištis galbūt prie jūsų kažkokios ryškesnės spalvos sofų, Vazos. Ką? Vazos. Ar vazos. Net nesvarbu, Tai mes tiesiog, bet mes nesakom, kad, šitam interjere aš matyčiau čia tokį audinį, jums labai gražiai tiktų. Mes tiesiog leidžiam žmogui pačiam, turint šitą informaciją, nuspręsti. Jūs vedat į tokiu keliu, ne? Jo, paprasčiausiai. Nes aš suprantu, kad daug daro pirmą kartą, arba, vis tiek užuoldas retai keičia. Jo, būtent. Labai daug kas daro pirmą kartą. Tai patirties, tai kaip gerai sakai, 6 metrai langas, ne, 7 metrų užteks, tu primečiau, Ir ta patirtis dažniausiai būna, kad ateina iš prieš tai pirkau užuoldos, kai lapelis buvo pastumtas ant stalo ir tokia jūsų suma, Aš negaliu, to lapeliu mane taip, tampo. Tai bet tokia, yra realija. Ir kai pradedi žmonės, bet aišku, jie turi nuovoką jau geriau, sako, tokia, sako, ir tokių pasirinkimų, man tas gražu, tas fainai, tu parodai, kokie yra pasirinkimai, tam tikri. O kaip paskui valdot lūkesčius? Man ir tas gražu, ir tada žmogus, pasirinkimo šitom būsenoj, ką daryti dabar, viskas man gražu. Vis tiek, tada jeigu matai, kad žmogus yra, tarkim, ganėtinai išsiblaškęs, ar ne, eini per kriterijų. Pavyzdžiui, jeigu tikrai yra sunku išsirinkti dienės užuolaidas, nes jos yra įvairiausios, bet labai panašiai atrodo. Tai vienas iš esminių klausimų, kaip jums yra svarbu privatumas, ar ne, nes vienos yra tankesnės, o kitos yra skaidresnės. Tai apie privatumą, šviesos pralaidumas, tada tekstūra. Ar jūs norit, kad jinai būtų, kaip sakant, vos pastebima, labai lygi ir plona, ar jūs norit, kad interjere jinai turėtų daugiau svorio ir galbūt būtų tokia, storesnio siūlo, galbūt kokio retesnio, audimo. Tai man pasako, aš galvoju, aš niekad nepagalvojau, kad taip gali būti. Jo. Žuolų kavo, viskas. Bet lūkestį reikia valdyti kitur. Čia yra, viskas yra okei. Lūkestį dažniausiai reikia valdyti ten, kur yra tam tikri techniniai dalykai, kurie pasakom, kad, žmogus nori, tarkim, kad būtų 2 mm nuo žemės. Audinys kaip džinsai. Užsidedi ryte, yra aptempti, o vakare žiūrėk jau tauja ir nuo pilvo krenta, ar ne? Tai yra tam tikrų audinių, kurie tysta, ir tu nesuvaldysi tų 3 mm, Tada sakai, arba mes darom, centimetrą nuo žemės, ar 1,5, arba mes tada guldom ant žemės. Ta prasme, guldom ant žemės. Kad užuolaida jau yra ant žemės. Jau liečiasi. Jo, o nėra tarp. Tai tarkim, čia yra toks esminis dalykas, kas labai svarbu, tas lūkestis, Tarkim, ar tam tikras, kaip ten atrodys tos klostė, nes tam tikras audinys jis yra galbūt kietesnis ir jis taip gražiai nekrenta, negu minkštesnis, Ir netaip gražiai bangas formuoja. Pavyzdžiui, Tai čia to lūkesčio reikia, bet čia viskas yra, profesinis dalykas, iš patirties. Ir jūs padedat? Jo, čia mes šitam dalykui labai daug dėmesio skiriam, nes iš tiesų
o čia tas lūkestis, tai jisai gali būti labai pasibaigti, kad užuoldos persiuvimu, žinai, nu ir panašiai. Iš tiesų jau čia esam ganėtinai kategoriški, žinai, ir reikia būti, nes tada jau pats kenti nuo to, žinai. Kai yra nerealūs lūkesčiai, tada pats kenti, žinai. O žmogus nesupranta, žinai, kodėl. Nu, taigi... Jo, čia man primena, kažkas papasakojo tokią istoriją apie namų statymą. Labai trumpai. Sako, pirmą kartą, kai statai namą, statai taip, kaip nori, antrą kartą statai taip, kaip jau reikia. Tai va tas aš užuolaidos, žinai, pradžiai reikės tokių, kokių noriu, paskui supranti, kad vis dėlto tas, kurių man iš tiesų reikia. Žinai. Nu jo, kaip čia, žinai, kaip papulsi iš tiesų. Kaip papulsi. Tai man, tai žinok, laikas jau bėga. Nu, kaip greitai, ne? Jo, labai greitai. Tada į pabaigą. Aš turiu dar keletą klausimų, tokių, žinai, susivesti. Kaip gimė klostės pavadinimas? Tiesiog... Turėjo būti trumpas, gerai įsimenamas, su užuoldom susijęs pavadinimas. Jo. Pragmatiškai. Tam esmė, domenas buvo laisvas. Labai jokių sentimentų čia nebuvo. Ne, čia buvo tokie gerai įsiminti, sakau, domenas laisvas ir turi asocijuoti su užuoldom. Buvo tokie kriterijai. Make sense, taip sakant, easy. Ok. Ir tada uždėjai porą kartų žodį vertybės. Tu turite prasigryninę, kokiom vertybėm jūs vadovaujatės? Nes metai, jeigu neturi viskas ok, nes metai, manau, dar... Jas reikia vertinti, taip, bet be abejo, kad turim. Ir jos yra labai stiprios, kaip ir kalbėjau apie žinai, kolektyvą. Kolektyvas šiaip yra labai, dabar 2 merginos, kurios, žinai, dirbo salone. Tai iš 3 iš jūsų, ne? Jo, ir dar 2 siuvėjos yra. Tai va, žiauriai pozityvų žmonės, labai šilti, labai mieli. Tokie žmonės, žinok, nereikia su jais net kalbėti apie tas vertybės, žinai. Aš galiu pasakyti, tarkim, mano viena kolegė, jinai, įsivaizduok, prieš savo gimtadienį darėsi apsipirkimą ir turėjo važiuoti į Urmą. Tikrai krūva reikalų, gimtadienio reikalų. Jo. Bet jinai paėmė, pavyzdžiui, ir jai buvo nesunku, nes tai buvo šiokia diena, penktadienis, jinai prasuko pro siuvėją ir man atvežė užsakymą. Tiesiog per savo laisvą dieną, žinai. Tai aš neturiu ką kalbėti su tai žmonėm apie vertybę, žinai. Su jais viskas yra, tai pasakyti, mes nusibrėžiam pagrindų, žinai, vertybė yra saugoti vienas kito, žinai, laisvalaikį, pavyzdžiui, žinai, vertybė yra, kaip pasakyti, draugiško aptarnavimo, draugiškoj aplinkoj, vertybė yra, žinai, tai, kad mes nesistengiam įsteigti visiems klientam, mes nenorim, nes tikrai ateina arogantiškų žmonių, žinai, kurie viską žino, mes labai maloniai, taip pat, žinai, nediferencijuojam žmonių. Taip pat maloniai, žinai, aptarnaujam, bet mes jiems labai aiškias ribas brėžiam, kaip ir visiems kitiems, žinai. Tai irgi galbūt galėtum vardinti būti kaip vertybė, ar ne? Tai va, iš esmės komandiškumas, kolektiškumas, žinai, pozityvumas, žinai, kalbėjimas drąsiai apie problemas ir skaudulius, aš tai nuolat, žinai, akcentuoju, žinai. Jeigu kažkas yra negerai, sakom, kalbam, jeigu aš kažkaip negerai elgiuosi, aš noriu apie tai kuo greičiau žinot, nes kuo greičiau žinosiu, to greičiau galėsiu pakeisti savo elgesį, arba mes galėsime aptarti ir mano elgesio bent priežastingumo kolega supras, kodėl aš taip elgiuosi, žinai, ir kodėl taip yra. Tai va, tai tikrai labai labai svarbi esmė. Už klaidas pirmą kartą tikrai nieko, nei pusę žodžio blogo nepasakau, klaidas skatinu, apie klaidas kalbėti ir jas daryti drąsiai. Man labai patinka, žinai, palyginimas ir duodu, žinai, savo kolegai dažnai. Įsivaizduok vaikas, kai jisai auga, ar ne, jeigu jisai bijotų atsistoti ir pradėti vaikščioti. Jisai nepradėtų vaikščioti. Vaikai, kai bando, jie stojas ir krenta, stojas porą žingsnių ir krenta. Ir kiekvienas tas kritimas galėtų būti valdintas kaip klaida. Bet taip jisai ir išmoksta, taip jisai ir tobulėja, žinai. O kai tu save riboji, žinai, kad nežinau, čia man nepasiseksi, kolega žinai, vadovas supyks, vyriausias kolega, žinai, ir tada mes neturim to progreso, žinai. Ja. Žmogus save pasąmoningai stabdo, žinai. Tai va, tai yra man žiauriai svarbu, kad žmogus jaustųsi laisvai daryti klaidas ir jų nebijotų daryti. Bet, kad man iš tos pusės svarbu, kad tos klaidos būtų aptartos, dar geriau apsirašytos ir nepakartotos.
Nu, žinok, skamba taip, kad dabar visi norės pas tai dirbti. Dėja, bet nežinau. Kaip tik atsisakė viena jauna tokia faina siuvėja dirbti, bet atsisakė dėl to, kad, nežinau, pabijojo savo Jinai tikrai, manau, kad puikiai siuva, nes 2 metus jau dirbo tokiam kitam užvaldų salone puikiam ir savo kompetencijas abejojo, ar ten kažkas, bet iš tiesų labai daug žmonių pastebėjau, žinai, kai bandai įsidarbinti, žinai, labai daug žmonių kausto baimė. Nepagrįsta baimė, žinai, pakeisti darbovietę. Kažkaip labai dažnai su tuo susiduriu, žinai. Kad turi tikrai prastai, bet vis tiek jie labiau kaip sakant, kenties, bet negu keis. Tai va, visiems tiem žmonėms norėčiau palinkėti daugiau drąsos. Tikrai gyvenimas yra smagesnis už tai. Taip. Nes kaip sako, dažniausiai pokytis į gerą. Taip. Nesvarbu kokį, bet vis tiek į gerą. Taip. Okay. Nu tai šią gražią gaidą užduosiu klasikinį paskutinį klausimą. Gerai. Tai aš prieš tą valandą iš esmės, nes aš taip žiūriu, iš esmės valandą jau prašnekėjom. Tai kas tau pačiam buvo atradimas arba atsiminimas, momentas, žinai? Nu, aš, žinai, paminėjau, bet dabar pratęsiant šitą temą, aš galiu tau galima užbaigti labai, žinai, skaniai. Atsiminiau vieną indišką, žinai, tokią ar posakį, ar ką, žinai, paminėjai, kad jogos mokytojas, žinai, kažkada irgi teko su tuo susidurti. Bet kalbant apie, kad viskas į gerą, ar ne? Senovės Indijoje gyveno karalius ir jisai turėjo pavaldinį, kuris sakydavo, viskas tik į gerą. Ir ar tai būtų badas, ar tai būtų maras, jisai nuolat, karalius, žinai, parinas, jis sakydavo, viskas čia yra į gerą. Viskas yra į gerą, žinai, nesnervuok. Ir vieną dieną, žinai, karaliui nukirto pirštą, žinai. Ir vėl jis sako, viskas tik į gerą, karaliau, žinai. Jisai taip supyko, žinai, kad, žodžiu, jį nusintė į požemis. Ir, žinai, ir galų gale, karalius vieną dieną, žinai, išjojo medžioti, pasiklydo ir buvo pagautas, žinai, kanibalų, žodžių, būrio kažkokio, žinai, genties. Ir jau jisai buvo be puodas, be išverdant, žinai, kai ta gentis pamatė, kad jis neturi piršto. Ir turėjo jie labai stiprų, žinai, nusistatymą, kad žmogų, kurį jie suvalgys, kad jisai turi būti tobulas, žinai, nes jo savybės ir perims. Tai tą karalių galų gale paleido, žinai. Karalius, žinai, nubėgo į požemį pas savo tą, žinai, patarėją ir sako, kaip aš atsiprašau, koks tu buvai teisus, žinai. Sako, žinai, labai atsiprašau, žinai. O tas patarėjas sako, viskas tik į gerą. Sako, kaip viskas tik į gerą? Tu šitam požemį metus laiko, žinai, prabuvai. Sako, žiūrėk, aš visur esu su tavim. Jeigu būtume iš jo į medžioklę, būtume jo kartu. O aš visus pirštus turiu. Viskas tik į gerą. Tai va. Tai Mantas Gancevičius, klostės vadovas, vyr kolega. Tave galima rasti Urme, taip? Taip. Dideliam žaliam pastate, gerai atsimenu. Ne, jisai juodas. Žalioji galerijoje ant kampo. Žalioji galerijoje ant kampo. Tai ačiū Mantai, kad čia buvai. Ačiū tau. Norėdami prisidėti prie panašaus turinio kūrimo, prenumeruokite Aha Momentai tinklalaidę. Mūsų rasite Contribui platformoje Spotify bei Apple Podcast. Aha Momentus kuria garsas Modestas Kapustinskas, dizainas Greta Venskūnaitė ir žmonės kalbina coachingo specialistas Edvinas Grauželis. Visos teisės yra saugomos.